Gerbiamas žiūrovė ir rėmėjau, šiandien mes turim specialistą studijai per visą mano šitą dar neilgą epopėją Patreon ir Contribui, tokio masto specialisto, pas mane dar nėra buvę. Sveiki, sveiki, pasveikinkit Audrių Vaitkų, kuris yra kelių tyrimo instituto direktorius. Sveiki, Audrių. Sveiki. Aš nemažai čia esu burnojęs ant miesto, Vilniaus miesto mero ir panašių į jį. Bet esu užsiminęs keletą kartų ir čia aš cituoju vieną specialistą, kuris man tai pasakė. Aš esu citavęs, jis sakė, kad šiaip, jeigu taip grubiai imant Šimašius, nėra kaltas dėl tragiškos gatvių situacijos, bet jis kaltas dėl to, kad jis galėtų labiau pasmaukti kelių direkciją. Ar yra racijos šitam pasakymą? Tai sveiki dar kartą, tik noriu paminėti, kad atstovauju Vilnius Tech kelių tyrimo instituto, tai Vilnius Gedimino technikos universiteto. Na, nežinau, kodėl ją reikėtų smaugti, tą kelių direkciją. Aš manau, kad valstybinė įmonė yra tam ir sukurta, kad ją smaugtų. Normalūs merai. Taip, bet reikia pažymėti, kad valstybės įmonė Lietuvos automobilių kelių direkcija atlieka funkciją priežiūrą į plėtrą valstybinės reikšmės kelių. Mhm. O mes turime Lietuvoje dvi skirtingas rūšys kelių, tai yra valstybinės reikšmės keliai, pagrindiniai keliai ir vietinės reikšmės keliai, tai yra savivaldų keliai. Tai. Na ir tiek valstybinės reikšmės keliam, tiek savivaldos keliam yra formuojami tam tikri biudžetai. Ir skirtingas teisinis reguliavimas, taip žino? Finansinis reguliavimas, taip. A, finansinis, okay. Nes čia svarbu pažymėti, kad savivalda surenka iš mokesčių ir tiesiogiai gauna tam tikrą finansinį indėlį. Ir dalis yra paskirstama iš kelių priežiūros plėtros programos. Tai galbūt va, čia klausimas būtent apie tą dalį. Mhm. Tai šita dalis, jinai visuomet aktuali ir mes ją girdime ir Seime, tą klausimą skaluojama, kad didesnioji dalis turėtų būti perskirstama savivaldos keliam, nes jų yra didelis kiekis ir reikia ten daug darbų. Bet čia amžinas ginčas, čia tie, kurie gyvena ne Vilniuje, sakys, kad jiems reikia geresnį kelią ir atvirkščiai. Taip, čia amžinas klausimas. Taip, nes pavyzdžiui, aš noriu nuvykti dabar į Varšuvą arba į Rygą. Ir nesu visiškai suinteresuotas praleisti laiką spūstyje arba nepatogiame kelyje dviejų eismo juostų, kur nuo Marijampolės, sakykime, link Varšuvos, link Lenkijos sienos negaliu aplenkti kitą automobilio, sunkia svorių begalį ir taip toliau. Tai čia va, tie interesai ir turi būti derinami. Mes labai, labai kruopščiai dar išsiaiškinsim tos dalykus. Tai jūsų kelių institutas, tarp kitko jūs rašot savo Facebook šitam internete kelių tyrimo institutas ir kelių didžiai, nes sakinio pradžiau tyrimo institutas mažosom. Reiškia, jūs esat bendrinis kažkoks tyrimo institutas. Aš turiu menį, kad mūsų kalba taip nustekeno save kalbininkais vadinantis debilai, kad jūs net nesupratot, ką aš pasakiau dabar. Na, mes įprastai anglų kalboje rašome didžiosiomis. Kaip ir priklauso. Road Research Institute, visos didžiosios. Tai jūs supratot, ką aš turiu. Pagal lietuvių kalbą. Lygiai taip pat aš rašau savo vardą pavardę. Pavardę irgi rašau didžiąją. Nes tai yra normalu. Taip, asmenvardis. Jis sutinka su mano pastabomis. Bet jeigu jūs pakeisit, jūs užpuls Rugilė Aleksej Vaitytė ir jums išrašys baudą už lietuvių kalbos išniekimą. Gerai, čia nukrypimas. Aš mėgstu lingvistinius nukrypimus. Kiek ir kokių Lietuvoje yra kelių ir kokia jų paskirtis dažniausiai? O, kaip ir pradėjom kalbėti, kad pagrindinės tos klasifikacija yra valstybinės reikšmės keliai ir vietinės reikšmės keliai gatvės. Taip. Tai valstybinės reikšmės kelių mes turim 21200 km. Mhm. Tai yra pagrindiniai keliai, jie dar klasifikuojami magistraliniai, krašto rajoniniai. Taip. Na ir vėlgi pagal svarbą. O savivaldų kelių, taip vadinamų vietinės reikšmės kelių ir gatvių, kaip ir mes šiandien važiavome Vilniaus miesto gatvėmis. Geležinių vilkų važiavome. Taip, tai jų apie virš 40 tūkstančių. Tai skamba kaip neaišku kiek, o kiek tai yra lyginant, viskas pažįstama lyginant, per capita, pavyzdžiui, mūsų šalis yra, jinai turbūt mažiau kelizuota negu Belgija, bet turbūt labiau kelizuota negu Lenkija, o Latvija, tarkim. Jo, bet viskas lyginama, jeigu mes paimtumėm bendrą kelių tinklą, mhm. tai taip. Bet jeigu jau vertintumėme tą modernų kelių tinklą, kuriame galima greitas susiekimas, labai saugus eismas ir taip toliau, tai iš tikrųjų mūsų magistralinių kelių tinklas yra sąlyginai nedidelis, sakyčiau, lyginant su tą pačią Lenkiją, Belgiją ir Vokietiją, Austriją ir panašiai. Tai kiek mes turime? Turime pagrindinius kelius Via Baltica, turime Vilnius Klaipėdą, tai tokios pagrindinės mūsų magistralės. Vilnius Panevėžys, ačiū, Via Baltikos dalis.
Čia nėra Via Baltikos dalis. Ne, tai dalis nėra Via Baltikos, o Vilnius Panevėžys nėra Via Baltikos dalis, o nuo Panevėžio jau link Latvijos sienos jau tai yra Via Baltikos dalis, kur susijungia Kaunas Panevėžys. O gerai, Lietuvoje Via Baltikos kiek yra? Kiek aš suprantu, jie ateina iš Lenkijos natūraliai, iš vakarų ir kurioje vietoje tai yra? Iki Talino. Ryga. Ir toliau Talino. Tai čia šiaurė, čia neįdomu. Taip. Bet nuo Lenkijos pas mus, kas tai yra, aš atsimenu, ten kažkaip per... Lenkijos, Augustavas. Mhm. Ai, per iš ten ateina. Taip, okay. Varšuva, Augustavas ir paskui... Žodžiu, ne Lazdijai. Gerai. Ir kaip tik dabar šitą ruožą ir planuoja tvarkyti, nes mes turime gerą šio laikinį kelią nuo Kauno iki Marijampolės. Kuris mm-hmm. atitinka europinius standartus, mm-hmm. o nuo Marijampolės iki sienos, na, mes turim dviejus naują seną kelią, kurio per dieną pravažiuoja iki 5000 sunkiasvorių. Jūs kelininkai, kai sako dviejus, jūs turite omeny per abi pusės, reiškia... Taip, skaičiuojam visą plotį. Tai dvi dabar... juostos, keturios juostos, na ir tas hybridas toksai 2+1, kur dabar... 2+1, man įdomu, kas tai yra. Čia yra tas atvejis, kai kelias į vieną kryptimą yra vienos juostos, bet... Kažkiek kilometrų padaryta aplenkimui dvi juostos. Taip. Čia ubago greitkelis. Na, galime ir taip pasakyti, bet jisai yra efektyvus iš tikrųjų. Ir na, mes turėjom tokią patirtį, daug informacijos, kad Skandinavijoje, Švedijoje, Suomijoje labai daug tokių yra kelių, bet va, teko prieš keletą savaičių būti ir Vokietijoje. Yeah. Specialiai išsukau iš 4 eismo juostų greitkelio. Mm-hmm. Vietomis jisai yra 6 netgi juostų greitkelis, išsukau mhm. į 2 eismų juostų kelio, ten pasirodo ne 2 eismų juostų kelias, o tas, kaip jūs sakote, ubago kelias, 2+1. Okay. Bet čia svarbu pažymėti, kad na, tai yra visuomet 3 eismų juostų kelias. Mhm. Tik tais, kuomet yra kritinės situacijos, įkalnė, dar kažkas, tai tam tikros nuovažos, sankryžos, į vieną pusę būna 2 eismo juostos, į kitą pusę vieną ir paskui apsikeičia. Kad galima būtų aplenkti sudėtingose situacijose susidariusi lėtesniais. Aš savo kailių patyriau tą, kaip visai patogų dalyką, Estijoje. Estijoje kelias Ryga Talinas, tokių vietų, kur galima buvo įsibėgėti ir aplenkti antrą juostą, buvo kokios 4-5, bet jau artėjant, jau pačios Estijos teritorijoje Latvijoje nebuvo. Nors kelias tas pats, matos, rangovo to paties darytas kelias, spalva ta pati, tarsi, pasenimas tokio paties laipsnio. Tuo pačiu metu. Kažkada tas kelias, kažkada mes lietuviai pašaipiai žiūrėdom į tą kelią Talinas, Ryga, tarkim, Panevėžys. Nes ten buvo gana apgalėtina, bet aš pats seniai važiavau ten. Aš važiavau ten prieš dabartinį važiavimą, tai buvo 2000 kokie gal antrie, treti metai. Tai ten buvo 2 juostų, kuklus, prastas kelias. Bet šiandien lygiai tas pats kelias yra žymiai geresnės kokybės. Aš turiu, ten nėra lopų. Jeigu lopas yra labai retas atvejis, tai jo nepajunti užvažiavęs ant jo. Nėra to tudum. Jo, reikia pripažinti, kad na, progresas vyksta ir visos šalis suinteresuotos, kad nacionaliniai keliai ir visas nacionalinis turtas jis būtų geros būklės. Mhm. Pačiam senokai jau teko iš tikrųjų nuo Rygos link Talino važiuoti automobiliu gal kokie 7 metai atgal, bet iš Vilniaus į Rygą taip. Na ir tas progresas matosi. Tik tie, kad patogumo prasme, važiavimo komforto prasme dėl automobilio, dėl savijautos, viskas tvarkoje. Bet dėl greičio srauto visgi tas greitis netenkina, nes ten gali važiuoti 90-100 km per valandą, aplenkti vėlgi yra sudėtinga, tai taip, labai geras žingsnis būklės gerinimui, bet mes turime neužmiršti, kad keliai visų pirma projektuojami pagal paskirtį, kad užtikrinti tam tikrą pralaidumą ir taip. Patogumą. Taip. Paskui pralaidumas, kiek praleisti automobilį. Pavyzdžiui, ką aš dabar stebiu, kelias A1. Vilnius, Kaunas. Aš sakyčiau, šiai dienai tai yra pagrindinis kelias Lietuvos, kur vyksta į vieną ir kitą pusę nenutraukiamas toks rautas. Mhm. Ten jau prašosi 6 juostų, ne? Tai vat, tai jūs kaip ir gerai vat ir sakote. Tai manau, kad čia tik laiko klausimas ir jau šiandien mes turėtumėm galvoti, kuomet ten tos 6 eismo juostos turi atsirasti. Ir mano tokia prognozė būtų, kad kritinis atvejis tai būtų 10 metų, bet tai jau būtų nedovanotina klaida, jeigu mes tik po 10 metų turėtumėm ten 6 eismo juostas. Mm. Nes jeigu paimtumėm 5 metus atgal, važiuojant, pavyzdžiui, 11 valandą vakaro, vėlyvą vakarą ar nakties, tai pavieniai tik automobiliai. Mm. Dabar teko keletą kartų važiuoti, tai vyksta normalus rautas,
kaip ir, na, kitose išsivyščiuose šalyse. Kaip kokioje Belgijoje. Taip, dabar Belgijoje, aš vakar važiavau iš Klaipėdos namo čia, tai nuo Kauno iki Vilniaus jau tamsus paros metas buvo visiškai apkrauta autostrada, sakyčiau. Taip, būtent apie tai ir kalbam. Ir... Čia sekmadienis, nu tiesa, daug kas grįžta iš pajūrio. Jo, ir gal atkreipia dėmesį, kai atsiranda poreikis vienam sunkiasvorio automobiliu važiuojančiu pirmoji eismo juostai aplenkti, reiškia, lėčiau važiuojantį, tuomet pradeda tokios jau dalinai ir minis pūstis formuotis, nes tiesiog užkemša antrą eismo juostą. Ir tie sunkaus transporto vairuotojai tarsi pasityčiodami lenkia labai retai. Aš suprantu, kad pas juos yra tas juodosios dėžės, jie negali viršyti savo normatyvų, bet kartais atrodo, kad jie jau kauja. Mes kiekvieną kartą su šeima diskutuojam, kodėl jie taip lėtai lenkia, nes momentinis man... Na, yra daug diskusijų, kad dėl vėjo gūsių, dėl tam tikrų srautų ir panašiai, tai iš tikrųjų taip, jisai tas toksai kartais yra avarinė situacija, sukeliantis tas lenkimas. Čia, kad jau prakalbam apie tai, tai jauni vairuotojai dažnai nežino, kad kai yra šonis vėjas ir tu susigretini su fūra, tai malonėk tikėtis, kad tau teks pasukti į vieną ar kitą pusę, priklausomai nuo to, iš kur vėjas pučia. Žmonės to neima konsideracijom. Gerai, aš nupiešiu štai tokį vaizdą, kaip aš matau, jūs mane sukirtinėkit visą laiką. Taip, aš manau, kad mes lietuviai gyvenam šiek tiek geriau automobilių prisodrintumo per capita požiūrį negu, pavyzdžiui, Latvijai, bet nemanau, kad geriau negu Estai. Toliau. Taip, aš manau, kad mes turim daugiau kelių, kuriuos reikia prižiūrėti, vėlgi per capita daugiau. Kitaip sakant, mes atrodom turtingesnį, ar aš turbūt teisingai sakau, ne, tai visur, nu daug kur yra keturių juostų ir mes tokie atrodom kaip turtingesni, o jie vargšai turi tik tai 2+1. Geriausia, turi ir aplink Rygą ten keturių irgi. Bet, kai aš mačiau Estijoje šviežią asfaltą, ką tik nutiestą asfaltą, dabar prieš 4 savaites, tas asfaltas bus sužymėtas kreida. Ką tai reiškia? Tai reiškia, darbo kultūra, požiūris yra kitoks. Darbininkai, ar kas ten ar ten jų vadovas, kreida iš rankos supaišė juostas tam kartui, tam, kol nebus sužymėtos juostos jau tinkamų ženklinimų. Pas mus to niekad nebūna. Mes matom didžiulį požiūrį į darbą skirtumą. Ką jūs manot? Jo, tai jeigu grįžti per kapitą, tai taip iš tikrųjų, na, kuo daugiau gyventojų, tuo didesnė visą ekonominę naudą sukūrėma valstybei. Jeigu skaičiuot per capita, tai mes panašiai turbūt yra tas bendrasis vidaus produktas sukūriamas tiek Estijoje, Latvijoje, Lietuvoje, mes čia pasivaržome. Mhm. Bet jeigu žiūrėti į kelių tinklą, tai mūsų kelių tinklas yra didžiausias. Ir jeigu žiūrėti į kelių biudžetus, tai nuo Estijos turbūt jis yra pats mažiausias, ten 250-300 milijonų. Bet kalbėkime per capita čia, kad būtų patogu. Na, per capita aš dabar taip nesuskaičiuosiu greitai, bet tiesiog galime įsivaizduoti 250-300 milijonų Estija, Latvija turbūt apie kokius 400 milijonų, Lietuva 500 milijonų. Tai per capita gaunasi, kad mes gerokai mažiau. Jo, tai sakyčiau, kad... Panašiai, nes iš tikrųjų dar šiandien ateinant pas jūs pasikalbėti, tai pasižiūrėjau šiek tiek, ką rašo Estijos spauda, kuri yra prieinama internete, tai vėlgi keliamos diskusijos, kad reikia ieškoti galimybių finansuoti infrastruktūrą, ypatingai kelių infrastruktūrą. Ir kaip tik pas juos nusimato rinkimai kitų metų pavasarį, tai yra taip keliamas klausimas ten ar finansų ministro, kad tikrai sprendimo greito nebus, nes visų pirma rinkimai, o tada galbūt sprendimai. Bet ką aš norėjau pažymėti, kad jie įvardė, kad turi būti ne mažiau kaip 500 milijonų eurų, kad galėtų pajudėti, nes yra išvardinta, vat ką jūs matėte, tai yra ne jų kažkoks tai, na, džiaugsmas ar pasididžiavimas, bet tai yra tas toksai šiandieninis variantas, kurį jie sugeba padaryti. Nes jie tiek Estija, tiek Latvija yra centrinė sostinė ir visi keliai sueina į sostinę. Mes tiek šiuo atveju skiriamės, bet jų yra poreikiai ženkliai didesni. Ir tai, ką matom, vėlgi, nežinau, ar jums teko nusukti nuo tų pagrindinių. Ne, man buvo labai įdomu, bet aš tiesiog, mes su žmona keliavom atostogauti. Tai va, šitas, man labai įdomu būtų. Šitas akivaizdus reiškinys ir pastebimas Lenkijoje, kuomet mes sakom, kad Lenkija padarė didžiulį progresą, taip vienareikšmiškai padarė.
jie nusimatė 10 metų finansavimo programą ir jie kalba ne apie tai, kad pastatysim kažkokį vieną greitkelį, bet jie kalba, kiek suinvestuosime į greitkelius per 10 metų. Mhm. Tai per 10 metų 70 milijardų eurų. Mhm. Tai didžiulės sumos, kur metinis biudžetas tada gaunasi 7 milijardai eurų ir tada galima kažką nuveikti. Gerai, bet grįžkim prie to, kad estų kelininkai kažkodėl nubraižo. Jo. Aš turiu menį, kad yra požiūrės į darbą. Kažkaip padoriau. Tik dėl to, kad jie protestantojai, mes katalikai. Negi tik dėl to. Pas mus apie tai net nepagalvoja niekas. Pas mus būna, atsiprašau, aš dar išsiliesiu, būna Ozo čia nutestas, reiškia, kelias, ir jis nebuvo sužymėtas mėnesių mėnesiais. Man atrodo, kad yra netvarka. Turiu pažymėti, kad turbūt ne mėnesių mėnesiais Ozo gatvė. Mėnesį mažiausia, nuo Akropolio iki paties Ozo proprija. Tai ten tikrai daug mėnesių. Mėnesį tikrai buvo. Ir yra čia šitas aspektas ir turbūt kalbant tiek apie miestų gatves, tiek apie valstybinės reikšmės kelius. Ir prie jūsų pastebėjimo apie tai, kad ten su kreida ar su specialia markiruotė nužymi, tarkim, Estijoje ar kitur, tai dar pridėčiau na tokį aspektą, kad mes pradedam ženklinti tuos kelius ir gatves rudens pradžioje arba net rudens viduryje, kai tą reikėtų daryti, startuoti balandį, gegužį, vėlyvą pavasarį, vasarą, kuomet yra pačios idealiausios sąlygos, nes ten irgi reikalingos sąlygos, kad tas ženklimas tinkamai pirkiptų, kad jis laikytųsi ir panašiai. Tai vienas yra aspektas kultūra, kitas aspektas yra procesų suvaldymas, kaip sugeba perkančioji organizacija, šiuo atveju Lietuvos automobilių kelių direkcija, arba kalbam apie Vilnių, tai Vilniaus miesto savivaldybė, Vilniaus rajono savivaldybė, kitų miestų savivaldybės, kaip sugeba organizuoti procesą, nes jeigu kalbam apie ženklimą, tai ženklinti reikia atnaujinti ženklimą ir reikia ženklinti naujai nutestus ruožus, ką jūs vadinate Ozo gatvė. Tai Ozo gatvė, aš su jumis sutinku, ją įrengus. Jeigu joje vyksta eismas, mes turėjom iš karto ją nuženklinti. Tai kas šitoje vietoje yra kaltas, primityviai kalbant? Ar savivaldybė, kuri neišsireikalauja? Aš manyčiau, kad taip yra. Na, matot, su ta kalte, tai kaltas, kai kuomet ieškome kalto, tuomet jį reikia būtinai surasti. Aš nesakau formaliai kaltas, bet būtiškai, akivaizdu, kad kažkas nėra gerai. Priežastis. Tai priežastis šitoje vietoje yra dvi elementarios priežastis. Kadangi tokie darbai dažnai vykdomi pagal sakykime, yra parengiamas sutartis, nuperkami darbai pagal įkainius, padaryti tam tikrus darbus. Ir paskui reikia vieną gatvę sutvarkyti, kitą gatvę sutvarkyti, o ženklinimo paslaugą atlieka kita įmonė. Ir tada, reiškia, gaunasi, kad jau reikia dvi administruoti sutartis. Bet Vermachtas nežino, ką daro. Jo, ir gaunasi, kad šiek tiek čia padaryta A, o ten nepadaryta B, ir tada mes išvažiavam kažkur tą kompaniją, kuri turima sutartį, savivaldybė turi sutartį su kompanija B, jinai kažkur dabar kitur darbus. Sutartį rašyta įsipareigojimas nuo užsakymo ne vėliau kaip per savaitę atvykti ir taip toliau. Ir čia atsiranda tiesiog profesionalumo, vadybos profesionalumo ir, aišku, techninių žinių poreikis. O kiek yra tas faktorius čia, kicks in faktorius, kad iš Tauragės atvažiavęs motoristų nekenčiantis kaimietis tiesiog jam nusispjaut, kad šulinių dangčiai stovi kreivi ir viena dangčio pusė yra įsileidusi į asfaltą, sakyčiau, iš akies 8, gal net 10 cm, kas mano galva tą kelio ruožą daro absoliučiai avariniu ir nedelsiant reikia tvarkyti, bet tokį ruožą aš turiu kasdien, praktiškai važinėjau nuo kuro aparatūros, kur yra ta kareivių gatvė į rytus link. Ten tie viens po kito tie dangčiai, jie kreivai. Ir tai yra tiesiog, kas man? Tai čia yra elementari priežiūra, nuolatinė priežiūra. Tiesiog, kas čia kaltas? Mano minėtas motoristų nekečiantis kaimėtis, ar mes, miestiečiai, kuriem leidžia tai daryti? Čia abu kalti. Dvejop, taip, jūs visiškai teisūs, abu kalti, nes kiek aš žinau ir pastebiu, kad, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie Vilniaus miesto savivaldybę, jie turi priemonės. Taip. Tai viena iš priemonių, kad galima tiesiog registruoti
esamą situaciją ir siųsti informaciją. Taip. Tai vat, nežinau, ar tai buvo padaryta elementariai, naudojantis šiuolaikiniam priemonėm, internetu, website'u. Tiesiog registruoti problemą, taip? Registruoti problemą ir siūsti, ir ji turi būti išspręsta. Šitas paskas registruoti problemą dėl grafiti. Pas mus čia Noragiškių gatvės pešiųjų tiltas buvo užpieštas, aš registruoju problemą, ar kas nors atsitiko. Ne, ar galėjo kas nors atsitikti? Ne, nes ten sėdi kaimai, kuriems nusispjauti tą grafiti. Nors jie apsimeta, kad ne. Tai va čia tada jau mes paliečiam kitą klausimą, jeigu buvo informuota ir jeigu yra, na, yra priemonės ir techninis specifikavimas, kad taip neturi būti, negali būti, tai tikrai tas turi būti ištaisyta. Bet mes sutarėm su jumis, kad grinai žmogiškai tu važiuoji, dangčiai Vilniuje yra per žemai, ne tik Vilniuje. Labai dažnas atvejis. Čia reikia pasakyti taip, kad dangčių problema yra labai aktuali, šulinių ir jų dangčių problema yra labai aktuali, bet ją iš tikrųjų nėra sunku išspręsti, bet mes jas niekaip neišsprendžiam. Ir mes iš tikrųjų dedam ir mūsų institutas didžiulės pastangas, dedam šitoje vietoje. Kiekvienais metais rengiam kvalifikacijos kelimo mokymus inžinieriams, įtraukiam ir šitą tematiką, organizavom susitikimą su rangovinėm organizacijom ir šitoje vietoje nu, reikia juos pabarti, žinot, nes kuomet pristatėm, kaip yra daroma Vokietijoje, Austrijoje 15 metų jau to šulinius renginio, ir nėra problema, kad šulinys yra rato riedėjimo vežėje. Problema yra tai, kad jis netinkamai įrengtas yra. Ir tiesiog jie sako, per ilgai, čia per sudėtinga procedūra ir taip toliau. Tai tuomet neapsikenta, mes jau tiesiog traukiame YouTube filmukus ir demonstruojam, kaip tai yra nesudėtingai padaroma. O kiek jūs turit suvereniteto virš jų, kiek jūs galite jiem paaiškinti? Mes neturim jokio, bet tai, mes tikim, kad švietėjiška veikla... Kad jie jūsų įsiklausys kažkada? Ne tik įsiklausys, mes teikiam iš tikrųjų pasiūlymus ir kelių valdytojams, savininkam, kelių direkcijai ir miesto savivaldybei teikiam, rašome raštus, atkreipiam dėmesį taip pat kaip ir jūs ir netgi pateikiam problemos sprendimo variantus. Na ir tokiu būdu ta diskusija vyksta, bet ne taip greitai, kaip norėtųsi. Toks įspūdis, kad nieko apskritai nevyks. Žiūrėkite, Audriu, kartais būna dangtis gatvėj. Ašgi irgi važinėjau, ašgi matau, kad dangčių gatvėj pilna ir Londone, ir Amsterdame, ir taip toliau. Bet aš niekarto nemačiau, kad tose valstybėse, tose sostinėse, dangtis būtų jau suponuojantis supurtimą. Tai yra, jis nėra plokščias, jis yra su apvadu, kur kažkur pusę colio ar colis žemiau yra tas dugnas. Jo iš principo negalima dėti gatvėj ir jis dedamas. Čia gal sakyčiau ne tiek, kad dedamas, bet kad jisai labai greit toks pasidarė, nes kai jį įrengė, jisai turbūt buvo geras. Na, aš kalbu pats dangtis, pats metalo, tas skritulys, jis nuo kraštų ten kokie, ten 5 ar 7 centimetrai, ir tada mes turim tą jau įdubimą. Jis tikrai negatvinis yra. Tai va čia yra, jūs kalbate apie apvalų tą. Taip, apie apvalų. Jo, yra iš tikrųjų, matot, atsitinka taip, kad vėlgi, rangovai. Vieni rangovai turi patikimesnius tiekėjus, kiti mažiau patikimus. Ir kad nebūtų to skirtumo ir kad dangčiai nedunksėtų, yra specialios tarpinės. Ir na, įsivaizduokit, kad kai kurios tarpinės susidėvi per kelias savaitės. Okay. Tai tiesiog va čia vėlgi specifikavimo klausimas, kad tokių tarpinių ten negali būti. Tiesiog negali būti ir tuo turi būti suinteresuotas, kaip jūs minite, savininkas šiuo atveju savivaldybė. Miestelėnai šiuo atveju, kad grasrus būtų. Miestelėnai ir savivaldybės. Mes tiesiog per mažai reiklus esam. Nu, man tai labai ašaros tvenkėsi tiesiog nuo šitų dalykų. Mes tiesiog per mažai reikalaujam, o ten nieko ir nevyksta, ir nevyksta, ir nevyksta. Gerai, pradėkim nuo, ne, mes jau pradėjom senai, bet prieikim prie to, ko nežino paprastas žmogus, ir aš nežinau. Asfaltuota kelio danga nuo apačios iki pat to asfalto viršaus. Kas ten yra ir kokie ten centimetrai reikalavimai ir kokios medžiagos? Jo, tai labai geras klausimas. Reikia nuo jo pradėti, iš tikrųjų. Okay. Jo, pati pradžia tai yra plano reikalai, va, kaip šneikėjom pralaidumas, čia yra pati pradžia, kiek automobilių praleisti per parą, ypatingai per valandą, per piko akimirką ir taip toliau. Bet jeigu kalbant apie būklę, jau pačią kelio būklę, dangos konstrukcijos būklę, tai mes turim specialų Vilnius Tech kelių katedroje studijų modulį magistrantams ir reiškiasi dangų konstravimo teoriją, kaip suprojektuoti nuo pievos pradedant ir užbaigti jau dangą, ar tai būtų asfalto danga, ar tai būtų betono danga, visiškai nesvarbu, bet įvairūs konstrukciniai sprendiniai. Tai jeigu taip supaprastinti, ką reikėtų pasakyti visiems, kad
ta juodas sluoksnis ir ta juoda masė, tai nėra viena tiesiog smalos gabalas ar ten dar kažkas. Tai yra sofistikuoti sluoksniai, kurie turi labai skirtingas sudėtis. Ir pavyzdžiui, važiavom geležinio vilko gatvė ir važiavom nedidelę gatvelę gyvenamųjų namų kvartale. Tai mes vizualiai matom tą pačią dangą, tą patį spalvą. Viršus tas pats, bet asfalto storiai skiriasi smagiai. Čia bus 8 cm, ten bus 18 ir daugiau. Ir ten trijų sluoksnių sistema, kuomet asfalto pagrindo sluoksnis, asfalto apatinis ir asfalto viršutinis, o šitoj gatvelė tikėtina, kad vien sluoksnė dangos pagrindo danga. O jais dažniausiai visuomet yra ne mažiau kaip 15-20 cm skaldos pagrindo sluoksnis, nes surištos medžiagos, dolomito, granito skalda, žvirždo skalda. Na ir žemiau mes, jau kadangi gyvenam tokioj sąlyginai dėkingui, nedėkingui, geografiniai. Neprinlik pelkėtui, taip? Čia labiau šaltis ir drėgmė. Šaltis ir drėgmė, mes turim dar tokį specifinį apsauginį šalčio atsparų sluoksnį. Tiesiog, kuris įrengiamas iš smėlio tam, kad apsaugoti visą konstrukciją nuo įšalo, nes jeigu žemiausias sluoksnis žemės sankasa, gruntas, sušals žemos laikotarpio, tai mūsų kelia iš kelnos ir ten atsiras labai daug neligumų, plyšių ir pažaidų. Tai nuo pačios žemės sankasa, smėlio sluoksnis, tai yra šalčio atsparus pagrindo sluoksnis, tuomet skaldos pagrindo sluoksnis ir priklausomai nuo apkrovų, kiek mes turim sunkio svorio, tada yra asfalto sluoksnis. Tai dar kartą, kad neskubėtume, kad visi suprastų. Pačioje yra sankasa. Būtent. Kas tai yra? Tiesiog nulygintas žemės sluoksnis, nuo kurio mes statysim toliau pyragą, taip? Jo, privalomai mes turim nustumti augalinį sluoksnį, nes augalinis sluoksnis jisai neturi laikomosios gebos, jis yra silpnas, tiesiog jį ten suspausti. Mes jį turim pašalinti ir tuomet... Ten dažniausiai, kas yra smėlis, juodžemis, molis... Juodžemis, tiesiog augalinis, tai yra dirba tiesiog. Okay. Taip, dirbožemis. Tai čia sankas yra, tada ant jos... Ta nuimam, tada mes turime jau sankasą. Sankasą tai yra gruntai, molis, smėlis, dulkis įvairūs... O kiek reikia nuimti, kad būtų sankasa maždaug? Priklausomai nuo situacijos, tai gali būti nuo... Kažkaina, velėna. Jo, velėna ir tas augalinis, tai yra mūsų suneštos dulkės įvairios organika ir tie pačios susiformuoja. Aš esu das tu das. Jo, tai 15-20, bet gali vietom būti ir metras, nes, pavyzdžiui, ar durpynai, tai ten nereikia pašalinti. Tai prastai ten 15-20 centimetrų. Supratau, tai ten reiškia nuimama, okei, aišku, tada dedama kas? Tuomet sutankinam, išplaniruojam. Ai, šitie vibroplokštės mes turim sutankinti, nes kiekvienas sluoksnis jis turi turėti savo tam tikrą laikomąją gebą. Ir jeigu mes neužtikrinsime va to žemiausios sluoksnio žemės sankasos pakankamos laikomosios gebos, pavyzdžiui, rodiklis toks yra deformacijos modulis, 45 megapaskaliai, visiems labai kelininkam žinomas, bet kai einam giliau, kartais pasimeta ten ir patys kelininkai. Tai jeigu mes neužtikrinsim tam tikros laikomosios gebos, net ir sudėję tą sumuštinį tokį daugias sluoksnį, tikėtina, kad turėsime pažaidas, nes pamatas yra pati svarbiausia vieta, kur turim užtikrinti tą nemažesnį kaip tam tikrą deformacijų modulį, tai yra laikomąją gebą. Tikrai, tai tas sankas ant jos dedamas jau tada... Tas smėlio sluoksnis. Smėlio sluoksnis. Jo, kuris, pavyzdžiui... Kaip jis vadinamas? Apsauginis šalčio atsparus sluoksnis. Ir kiek jis yra? Čia tas, kuris amortizuoja, kai sušala, atšala, įšala faktorius yra svarbus labai, taip? Jo, tai va čia būtent jisai apsaugo, kad va ta žemės sankasa, kuri sutankinta, porašta, kad jis niekada neišaltų, arba būtų tik labai paviršiui. Net ir šildo, jo, taip išeina. Ne tiek, kad šildo, jisai turi šilumą iš vasaros, iš viso metų laikotarpio, o paskui žiemą jisai mažiau turi temperatūrą, palaiko temperatūrą savyje, bet galiausiai per storį, jisai kaip ir namo apšiltinimo sienos, pavyzdžiui, polistrolas ar vata, jis atlieka tokią pat funkciją, šiluminę izoliaciją, jis turi varžą. Okay. Ir jo storis priklauso nuo vietovės. Pavyzdžiui, Lietuvos teritorija yra suskirstyta į 4 zonas. Ir jeigu mes kalbam apie pajūrio zoną, tai ten bus mažiausias storis, tarkim, ten pakanka 30 cm. Čia klimatas, aišku, pirmiausia. Jo, klimatinės sąlygos ir kiek laiko būna neigiamos temperatūros ir kokie yra ekstremumai. Prie jūros mes turim švelnesnį klimatą. Jo, jeigu paimtumėm šiaurinę dalį arba rytinę dalį, ten jau gali būti, kad reikės ir 60 cm. Tai nuo to priklauso ir tai yra kintančio storio. Gerai, tai smėlis. Taip, jį irgi reikia sutankinti, tai tinkamai medžiaga, jinai turi būti pralaidį vandenį labai svarbu, nes kas patenka per dangą, per kelkrašius, tai turi būti išdrenuojama ir kad vėlgi nebūtų drenuojama. Asfaltas kaip ir betonas, jis nėra toks laidus vandenį, betonas ne laidus. Tiek asfaltas, tiek betono laidumas yra sąlyginai panašus.
Jo. Jo, okay. Sąlyginai panašus, bet vėlgi yra skirtingų... Čia kitaip sakant, jeigu yra bala gatvėj, tai tikėtina, kad jį įsisungs per kažkiek laiko, taip? Taip. Okay. Tiek į vieną, tiek į kitą. Mm. Bet jūs čia labai kitą įdomią temą palietėt, nes mes dabar kalbam su magistrantais ir kalbam apie pralaidžias vandenį, betoną ir asfalto dangas, kuomet nereikia surinkimo vandens, nereikia tų šulinėlių, kur surenka vandenį. Tiesiog tų grotelių baisų. Jo, per tų grotelių gali tiesiog vanduo visą susikverti konstrukciją ir jisai paskui susigerti į tą patį gruntą arba nuvedamas drenažo vamdžiais į vandens surinkimo sistemą. Taip. Bet nenukrypkim, grįžkim prie, gerai, tada mes turim įvairaus storio priklausomai nuo klimatinių sąlygų smėlio, šiltinimo amortizavimo sluoksnio. Tada taip. Jau eina skalda, taip? Taip, tuomet jau skalda, gali būti žvyras, bet jeigu žvyras, žvyro medžiaga yra silpnesnė, jos reikės tiesiog storiau. Tai jeigu žvyras, bent 30 cm, jeigu skalda, tai bent 20 cm. Bent 20, kuo skiriasi žvyros nuskaldos? Tai, skalda yra jau, akmenį sudaužyti, ne? Jo, va, būtent jau terminija nusako, kad skalda tai yra, kad visas paviršius yra skaldytas tų užpildo dalelių. O žvyras tai yra iškastinė medžiaga, jis gali būti frakcionuotas, jotas ir jisai jo tiesiog yra atsparumo šlyčiai mažesnis, nes tiesiog nesusirakina dalelės, jos apvalios. Tai 30 žvyro arba 20 skaldos pagrindos sluoksnis. Okay. Nu ir tada jau ant viso to, tai ką visi mato, tai yra asfaltas. Ne? Jo, bet mato tik viršutinius sluoksnius. Dar, jeigu mes kalbam apie tokio didelės apkrovos, krovininio eismo apkrovos gatvę kaip geležinio vilko, ten jau bus trys sluoksniai. Asfalto pagrindas sluoksnis, iš pigiausių medžiagų, bet skaldytos skaldos, mažiausia bitumo ir turime storiausios sluoksnį. Tuomet mums reikia užtikrinti ir lygumą. Na, aukštos kategorijos gatvė, kelias, jai reikia ir lygumą užtikrinti, tuomet klojamas apatinis, jau bus smulkesnės medžiagos, nes, pavyzdžiui... Mes čia kalbam griežtai apie asfaltą, yra skirtingi asfaltai, taip išėjo. Jo, rūšis. Tas sluoksnis dar sluoksniuojamas. Taip, bendras sluoksnis. Ir, pavyzdžiui, jeigu pažiūrėtume normatyvinius dokumentus, tai asfalto rūšių yra, jeigu suskaičiuot su bitrumo, 50 okay. ir daugiau. Yra skirtingų rūšių. Bet jeigu tokia klasifikacija, tai yra asfalto pagrindos sluoksnis, asfalto patinis sluoksnis ir asfalto viršutinis sluoksnis. Ir kiekvienas jų atlieka skirtingą funkciją. Pagrindo, vėlgi pagrindo, padidinti laikomąją gebą, kad nelūštų skaldos pagrindos sluoksnis, kad apkrovos būtų laikomas apatinis, atsparumas provežam, viršutinis užtikrinti lygumą, nuolydžius formuoti ir komfortą sukurti. Tai va tokia sistema. Jeigu mes turim betono sistemą, tai betono sistema dažniausiai bus vieno sluoksnio, virš skaldos pagrindos sluoksnio, arba dviejų. Ir va, nežinau, ar teko į Lenkiją pastaruoju metu važiuoti. Tai... Lenkijoje ta greitkelis varšuva. Jo, tai va šitas greitkelis jau dabar yra tiesiamas ir nutiestas didžioji dalis su dvisluoksnio betono danga. Prognozuojamas... Ai, betonas čia tas patvirtinantis, ne, po asfaltų įstatymą. Ne, ten jau asfalto nebėra. Ten visas viršutinis sluoksnis yra iš betono. Kaip sovietinis aerodromas, ta prasme? Jo, tik tai žymiai geresnis. Žymiai geresnis, bet dar yra užklotas viršutinis sluoksnis, kur sukuria va, tą įspūdį asfalto. Tiesiog yra tekstūra, sukuriama 5 cm, yra specifinis mišnys, jis yra daug brangesnis negu tas standartinis žemiau esantis betonas sluoksnis, kuris sukuria laikomą gebą. O čia užtikrinti vėlgi lygumą, triukšmo mažinimo charakteristikas. Ir estetinis dar aspektas. Estetinis, vandens nuvedimo, triukšmas ir akvaplanavimo reiškiniai ir taip toliau. Ir jeigu paimsime kaip šitas stalas, tai betono danga ir yra tokia lygi. Ir juo važiuojantis automobilis sukuria didelį triukšmą. Nes tiesiog nėra, kur iš padangos lamelių užspaustam orui ištekėti. Ir tokiu būdu rezonuoja, susidaro triukšmas, tai sukuriant tekstūrą, kaip asfalto akmenukų, tai ženkliai sumažinamas triukšmo lygis. Automobilių ratų skleidžiamas triukšmo lygis. Čia vietoj to, kad uždėtų ant ratų šitos duslintus, kaip šautų. Gerai, o dabar vėlgi aš prie to paties grįžtu. Asfalto ruožas Vilniaus gatvė. Vilniaus gatvėje kokioje nors. Ar bet kurio kito Lietuvos miesto gatvė. Ką tik tai, tu matai, kad jis ką tik nutiestas yra, dar nėra ženklinimo. Ir tu matai, kad jis jau banguoja. Kodėl? Aš gal nesakyčiau taip, kad ne jis, kad banguoja, ne jau banguoja, bet jį nutiesia banguojantį. Turbūt taip. Priežastis turbūt tame yra. Aš labai gerai atsimenu, aš pradėjau gyventi Kaune 95-6 ir man buvo labai keista, kad prie beveik kiekvienos sankryžos Savanorių prospekte prie sankryžos bangavimai. Aš padariau išvadą logišką turbūt, kad čia nuo stabdymo yra prieš raudoną šviesą. Taip. Šiandien mes tą turim Vilniui dažnai ir tai dažnai būna ką tik nutestas šviežias
nesakau kvepiantis, bet tikrai dar nedažytas ženklinimo asfalto ruožas ir jis jau yra padarytas mano vertinimu su broku. Kodėl tai vyksta?